O kaip jums atrodo, kodėl Ramūnas Karbauskis tas vadeles paleido? Kas čia atsitiko jam? Na, aš manau, kad per daug plačiai galbūt buvo užsibrėžta atverti, kas kortas, kas čia valstybėje vyko ir jie nesugebėjo to proceso suvaldyti ir užbaigti tinkamai. Na, vienintelė komisija, kuri užbaigė darbą, tai buvo BAKO komisija. Ir tai darbas vyko su saugumo pagalba, nes saugumas davė informacijos šiek tiek daugiau galbūt negu kitais atvejais. O visa kita tiesiog viskas užsimalė ir tai turėjo pasekmių rinkiminiai kovoj premjerui. Manau, kad netinkama buvo pasirinkta premjero kaip ėjimo į prezidentus strategija rinkiminė ir aš tikėjausi visiškai kitokios jo rinkiminės kovos. Ir iš to, kaip pasakyti, iš tokio griežto, statutinio įvedančio tvarką žmogaus, jisai per rinkiminę kampaniją patapo tokiu taikiu, na, bandė patapti tokiu taikiu, geru žmogumi, nekonfliktišku. Ir tai akivaizdžiai buvo matoma verbališkai, kad tai tikrai viduje jis yra kitoks žmogus. Ir tai daug tokių smulkių dalykų. Bet pačiam Ramūnui Karbauskiui gal sektis pradėjo jau net ne prieš šiuos rinkimus prezidento ar savivaldybių. Nesisekti, bet gal anksčiau nepastebėt, kad kažkaip jis čia... Na, aš manau, kad jis labai banguojančiai tą lyderystę vykdė. Buvo tas tarpas, kada jis iš jo jinai slydo po Gretos skandalo. Bet po to jis sugebėjo šiek tiek suvaldyti situaciją, bet sudėtingoje situacijoje rinkiminėn lauke, kada vyko prezidento rinkimai, jau jisai tikrai padaręs netinkamą pareiškimą, nebegalėjo suvaldyti situacijos, nes jos nebežinojo. Iš valdžios, taip? Taip, jis nebežinojo, kaip tą situaciją suvaldyti. Kodėl jūsų nuomonė jisai tą pareiškimą, teiškia tą pareiškimą, nes visi mes dabar esame to pareiškimo įkaitais, iš esmės. Na, man sunku atsakyti, kodėl taip keistai pasielgė, nes aš manau, kad tiek Ramūnas Karbauskis ir ypatingai premjeras Skvernelis turėjo daug kitų svertų, kuriuos galėjo išnaudoti rinkiminėje kampanijoje, kas būtų buvo labai stipru. Nežinau, kodėl jie tokį kelią pasielgė. Jūs paminėjot prieš tai, gal ponas Ramūnas Karbauskis čia, kad neįsimiega, tai gal dėl to jis čia tokius keistus sprendimus priiminėjo? Ne, tai aš čia jokavau, grimiriniai. Iš tiesų, tai aš manau, kad pirmas smūgis toks ir buvo nuo Gretos skandalo ir tai jau yra tai, kad visą laiką sulaukų stipraus smūgio. Po kitų smūgių atsigauti yra šiek tiek sudėtingiau ir sunkiau. Tai, na, jeigu būtų Greta šalia Seime, gal ir būtų valstybė, gal stabilumas ir ramybė. Nu, tai galbūt čia visa problema. Kągi, traukime. Ar rodo ir išėdė iš Seimo Greta.